Tai gaminom mes šitą daiktą, kuris dabar dūmina. Gaminom aš, Renardas, Darius. Ir jį ruošiam renginiui, tai neutral sellout. Ir kaip nekeista, spėjom pasidaryti. Tai ir papasakosiu, kaip čia darėm. Tai, na, idėja iš viso kilo nuo to, kad pamatėm YouTube video, kur irgi pasidarė tiesiog žmogus dūmų mašiną ir jam ten visai neblogai gavosi. Tada pasižiūrėjom, kad nu, visus komponentus beveik turim. Čia po ranka, tai davai darom. Tai koks tas veikimo principas? Tai jis iš tikrųjų labai paprastas. Tai turim elektrinį kažkokį kaitinimo elementą ir turim varinį vamzdelį. Ir tada jos užpilam aliuminio, kad persiduotų šilumą, įkaitinam iki 300 laipsnių ir per tą leidžiam daiktą gliceriną skiestą vandenį, nu, kuri ir išeina dūmai. Gerai, tiksliau. Tai va, ir pradėjom daryti. Tai čia radom kažkokių visą dėžę tų kaitinimo elementų pas save. Bet jie buvo, nu, kaip iš kokios orkaitės, tai netinkamos formos. Tai buvo pirmas, kaip sakyt, užduotis juos ištiesinti ir sulenkti reikiamą formą. Ir turi vieną šansą tai padaryti, dėl to, kad jie labai trapūs. Nu, antrą kartą toj pačioj vietoj lenkti tai yra jau rizikinga. Tai galiausiai va čia va išsitiesinom, o jau tas antras yra, gal, nu, jau forma yra kokia reikia. Tada kitas etapas yra jau pasidaryti tą varinį vamzdelę, tai nu, reikėjo, čia vienas šiaip fotkina, bet iš tikrųjų 3 žmonių reikia, kad sulenkti taip stabiliai, nes... Jau stakti. Jo, jo, jo. Ir čia vienas čia nesuka staptės, o stabdo tiesiog, kad per greit nesisuktų. Jo. Saugumas ir Nu va, gaunam tokią rytę ir idėja ta, kad nu, mes paimsim tą sulankstytą elementą ir įdėsim į vidų. Ir gausim, nu, paskui gal bus kažkur biškį chronologinė tvarka, gal ir ne idealiai, bet vienu žodžiu, įdėsim vidų ir tada užliesim aliuminiu. Tai kažkur jeigoje dar turėjom, nu, neturėjom, reikėjo pasidaryti, kur aliuminį išlieti, tai va taip gimė Kaunas Makerspace Forge iš kibiro. Ir pradėjom lieti tą jau pirmą elementą. Tai užsikaitinom tą metalą, viską, išsilydėm aliumą, aliumą irgi vietoj turėjom iš hardų. Jau dabar jau čia ruošiam, biškiai kaitinam, kad ale geriau aptekėtų ten viskas, aliuminis neliktų, nes ten labai daug porų tokių susidaro tarp to viso koilo susukto. Ir liejam. Čia man atrodo pats pirmas, kur geriausiai ir gavosi. Tai va, kaip čia dabar praskitim. Laukit, čia biški man chronologinė tvarka, ar gerai. Nu, gaunam tokį daiktą, tada jau ten išpjaustam su bulgarke kažkaip ir gaunam tokį daiktą, čia biški. Čia dar tokia plokštelė įdėjom, kad ale neprisiliestų, bet nelabai suveikė. A, tai čia pats pirmas variantas. Dabar pagrįšiu, kur čia yra logiškiau. Ai, čia neišlieto 8, o čia 8.1. Nu, nelabai logiška. Tai va, tai tada pradėjom testuoti. Pats pirmas testas buvo tiesiog į butelį pripylėm to glicerino ir rankas spaudėm. Ar... Ai, jau, kaip čia? Ai, sušvirkštų pirmiausia, tiesiog iš rankos. Nu ir veikia daiktas. Iš esmės, tai čia turbūt vienintelis atvejis, kai leidom vidui, nes paskui idėja buvo pasidaryti jų daugiau, nes nu, toks tai ekvivalentus, kur pardavinėja panašiai galios gali spausti. Mes norėjom padaryti monster, tai buvo planas padaryti 4 tokius. Tai ten gaunasi 4 kW elektros. Jo, tai... Tai va, nu ir betestuojant, čia visai visiems patiko, man atrodo buvo irgi po hakantelo gal ar ne, kažkaip buvo, ar trečiadienis, kad daug žmonių buvo, išsitraukėm jų ir lazerius, nu ir realiai baigėsi ten darbas vakare, nes buvo pridūminta, kaip ir dar kameras matosi, kad
nelabai kas jau. Jo. Jo, viskas jau buvo paskendę. Tai va, o toliau pradėjom konstruoti, tai jau reikėjo automatizuoti, nu, nes už virkštų nepripūsi. Tai pirmiausia, tai yra kaitinimas, jeigu tu jo nepribosi, tai tiesiog kažkada įkais tiek, kad aliumas išsilydys. Tai nėra gerai, tai čia įsidėjom, tiesiog pridėjom termorėlę, tai 300 laipsnių termorėlė ten pakyla ir išsijungia. Tai su šito daiktu gali įjungti, palikti ir nesukti galvos, teoriškai. Kaip dabar jis yra įjungti? Jo, tai va dabar dėl šitų termorėlių gana ramiai čia ir sėdėm visi dar. Tai va, tai paskui, kadangi nu, daug tos elektros reikia ir visą kitą ir karštą ten, tai reikia izoliuoti. Tai radom irgi stiklo vatos, susukom viską, užklijavom aliuminio juostą ir gavom tokį sumuštinį jau trijų. Čia jau matos ant termorėlių prijungti laidai ir jau uždėta ant plokštės. Nu ir buvo tada kitas testavimas. Kito testavimo jūs užvirkštų tiesiog nu, būtų beprasmiška gliceriną ten pūst, tai buvo dar sugalvojo, kad reikia paimt seną gesintuvą, pripilti į glicerino ir tada suspausto oro 30 barų privaryti, ar kiek mes ten privarėm. Jo. Ir visai gerai pučia. Tik tai, kaip toliau paaiškėjo, kad nu, mes pagal šitą putimą pasiskaičiavom, kiek mums reiks glicerino, pasiskaičiavom, kad žiauriai daug reiks. Ir persiskaičiavom, nes nu 30 barų elektriniai siurbliukai niekaip nėra ekvivalentu. Tai tai va, o... Jo. Tai va, o... Nu, tai gesintuvas irgi nėra sprendimas toks ilgalaikis, tai tokius siurbliukus. Tai va, čia buvo vienas pirktas komponentas. Man atrodo, iš kiniečių čia ir yra dūmų mašinams skirti siurbliukai. Tai trys ir čia jau pradėta rinkti, tai čia nu, reikėtų problema tame, kad ten karšta nu, ir visa kita, tai kaip žinot, kada jau užkaito, kada neužkaito, tai reikia sudėti kažkokią indikaciją. Tai ledų kažkaip, nu, viskas ant 220, tai ledam ten reikia dar DC kažkokį daryti ar kažką, tai radom tiesiog halogeninių lempučių ir sakom, bus mūsų indikacinė po 20 vatų. Nu, paskui uždėjom diodą, kad būtų 10 vatų, nes nelabai gali žiūrėti tą indikaciją per ryškų. Jo, tai jau čia pradėjo gimti dėžėtą, tai jau po biškį. Visi buvo suspausti į apačią ten prisekti, o ant viršaus turėjo eiti elektroniką. Tai atsivedėm laidus ir prisilitavom tą šlangelės glicerinui jau. Pradėjom dėti elektroniką. Ne, elektra, čia elektronikos beveik nėra. Nu, viena relė, tai nežinau, ar elektroniką gali pavadinti. Elektrotechnika, elektra, sakykime. Tai visai čia daug tų laidų, tai buvo kažkaip reikėjo sugalvoti, kad nu, būtų tvarkingiau viskas. Ai, nu, o čia va tie mūsų indikacinės lempos, tai kad nešviestų tiesiog baltai, paėmėm akrilo, išpjovėm ir nudažėm tiesiog užpurškėm su geltonu, nu, kad būtų indikacija geltona. Ir su epoksidu priklijavom, kas pasirodo, kad nelabai limpa, kai karšta būna. Nukrito ir užpuškėm tiesiog lempų dėl pavadžių. Jo, tai va taip atrodo jau, čia dar matosi, kad neleista, nes nepasilydžiusios tos plokštelės. Jo, taip švaru viskas. Įsidėjom, ai, čia nuotolinis pultas, va, čia radom tiesiog, Renardas čia padarė, rado dėžutę ir rado nuo drėlės jungiklį, gaiduką. Nu, tai padarėm tokį nuotolinį gaiduką, paleidimą. Teroristo lėmenės. Jo. Kadangi buvo nu, planas vežtis į renginį, tai viską reikia kuo labiau apsaugoti. Tai ten tie visi laidai eina, vamsdeliai eina, tai kad transportavimo metu būtų saugiau, tai uždėjom bumperį. Grinai, apsauga mechaninė. Nu, ir jungiam ir švietė viskas, tai buvo smagu. Čia jau galutinis variantas, kaip čia viskas viduje atrodo. Tai siurbliukai, dar šlangutės, dedikuota vieta bačkai, kurios galiausiai ir nepanaudojam. Įdėtas paleidiklis, va, matosi apačioj ten. Jau čia praktiškai baigtas dalykas.
dar viskas taip sujungta, sujungiau taip, kad matosi yra trys kompiuteriniai kištukai, tai ir visas, visa grandinė yra izoliuota. Tai reiškia, kad gali kiekvieną kištuką kišti kitą fazę, nes, nu, kad jeigu turi trifazį, ir taip užmaitinti, nes nuo vienos fazės 4 kW ne visur paimsi. Nu, nes ne visur tokio pralygintoje rasi pakankamai storą ir gali automatuką išmesti namuose. Kaip? Nu, 4 kW vien pasijau ne per daug, tiesiog. Ne, jau 3 būna tada jau daro. Ja. Nu, tai tam ir buvo idėja, kad... Jo, bet mes čia pasijungiam nuo vienos fazės, kai testavom. Pamatėjai, kad yra tokių dalykų. Bet prailgintojas tai kaito jau stipriai. Tai, nu, tai ir buvo. Ir dar esmėtame, kad nu, jeigu nori nusinešti kažkur, neturi tiesiog galios, tai tu gali įsijungti vieną tą elementą, du elementus. Nes nu, viskas per eilę atskirta. Tai va, uždėjom dar priekinį tokį apsaugą, nes vis tiek ten karšta, žmonių daug ir visai gerai buvo, nes renginyje ir vaikų buvo ten lakstę aplinkui, tai nu, 300 laipsnių biškį daug prisiliesti. Jo, tada, kaip sakiau, biškį apsiskaičiavom, prisipirkom belenkė glicerino ir dar pamanėm, gal propilen glikolis bus gerai, bet nieko, kaip sakyt, nieko iš jo stebuklingiau nebuvo, tik jis brangesnis dar. Tai skaičiavom gal teisingai, tik atsargai užsinėtė. Nu, du kartus daugiau, negu realiai panaudojom. Bet šiaip tai... Nu, mes skaičiavom, kad per 10 valandų išnaudos viską. Jo, per viską. Išnaud... Būtent, tai nežinau, kiek ten. Bet ir už to, kur sakėm, kiekis labai, labai gerai tipo, nes 10 litrų tik parsivežė. O kiek išnaudojom? 10 irgi. 15. Bet tas glikolis ten greitėjo, jis labai mažai iš jo išeina. Ok, biškai mažiau nei pusę parsivežė. Na tai va, tai tada buvo, nu, ir pačius pirmus testus tai padarėm, buvom nusipirkę to jau spec, kur jau klubose ir kur čia leidžia to mišinio, o jau kai turi gliceriną, tai reikia sužinot, koks tos mišinys, tai tiesiog pradėjo miksuoti čia skirtingus tos mišinius ir pradėjo leisti ir žiūrėti, kuris geriausias. Nu ir taip gimė smoke special formula, labai paslaptis, nu, 3-5% glicerino visą likęs vanduo. Jo, ir va čia jau testavom, kaip sakyt. Ai, čia dar iš senesnio. Jo, su gesintuvų, be pučiant kieme. Bus tu video ir... Ir ties kažkurio testų, kai varėm, tai nalyti iš tų testų, tai nebuvo vapsiuoje, nebuvo jokių vėjo jokie. Neatsimenu. Tas visas dūmas, kurį išleidėm visam kiemą laikį, tai va turi visur galvų, kažkokius kėdus išdavosi visur visam kiemą. Net nu į gatvę. Jo, čia jau kaip ir, čia jau netgi baigtas matas jau buvo, jo, prisimenu. Gal ir šitas net... Šitas ir buvo. Jo. Tai iš tikrųjų buvo labai keista, kad dar nei karto gaisrinė neatvažiavo nuo visų putimų. Nes tas dūmas gana toli nueina, kaip čia yra kiemas, tai nuėjus pagrindinės gatvės matėsi dar likučiai. Tai va. Jo. Tai va, čia per tą renginį dar visie, kaip sakyt, dūmų buvo, turėjo žmonės lazerių, tai... Pradėjo lightsaberius visokius gamintis. Kaip? Neturėjo. Buvo vienintelis lijonė. Tai tada jau visokios fotkės kažkas darė. Ai, Vaidas Vidugiris. Matosi parašyti iš kažkur ištraukiu. Nu ir va, tada nusivežėm jį jau į tą renginį, kur ir planavom nusivežti. Ir tiesiog vėdavau. Miške čia viskas vyko, tai tiesiog pasižiūrėt galima nuotraukai, kaip čia atrodo viskas.
Visai tie 4 kW yra gerai, nes nu, vienas dalykas leisti patalpoj, kur neišsisklaido, kitas dalykas leisti atviramo ore, kur nu, vis tiek vėjas visados yra, kuris neša. Tai labai didelis skirtumas. Vakare būdavo faina, kai tiek narimas atsivežė savo, nes neįpėtais atvauginimti, nes įpaišo. Ai, nežinau, ar bus tik tai. Ai, nu va čia teoriškai man... Nu, bet sunku žiūrėti. Vakare būdavo jungia šalia palapinės ir palieka. Jo, tai šitoj palapinėje šiaip groja muzika ir pripučiam dūmų ir toks mini klubas atviras gaunasi. Jo, čia darėm revers dūmai, kad neišlaužo į laužą. Čia įkūtėm laužą dūmų mašą. Jo. Ir viskas paskui. Yra. Yra įkūtų. Šeštadienis buvo. Ai, čia bandėm, pagal šlangelių spalvą matau, kad bandėm įdėti maistinių dažų. Pabandyti nudažyti. Tai pasirodo neveikia, viskas išdega. Jo, ir visas rūkas nueina į ežerą. Jo, čia buvo ryte paleidom, tai buvo labai įdomi, tai toks kaip, nu, kaip išpildomai. Jo, nes varite, tai jo, jeigu vakare jis kažkaip nuplaukė, o čia varite buvo kokia, nežinau, 10 valanda gal, tai jis taip išsisklaido, bet lieka ir tada saulė krenta taip gražiai. Nu, laukiam, kol kažkas užeis, tada putėm. Tai va, čia taip vakare atrodo tas klubinė vieta. Nu, o indikacinės lemputės gerai matos. Jau tokios paspilusios biški. Bet dažai nesulūpėjus. Ai, mes nulupom tuos ir tiesiog ant lempučių užpurškėm su patiokiais ir tada gerai atrodė. Ir jie dažai neįsilydė per visą laiką. Jo, gerai liko viskas. Ai, nu va čia atrodė, kad krauja vas nepilom tokį labai. Čia buvo raudoni maistiniai dažai. Bet viskas vėliop išėjo ir plokštė biškį papuvo nuo jų. Su krešuliais. Jo. Neprieka. Nu, į butelį prileidom dūmų. Nu va, čia matosi fone tas... Ta kryžius dega, ai vienas pas juos elementas neveikia, tai ten pasidarė technarimas tokį ugnies displėjui. Čia iš renginio atkūtėm tiesiai, jo, jau čia galutinė formulė, jau kaip sakyt, dūmų normaliai. Pas pirmas normalus kefas buvo tiesiai, jo. Jo. Tai va, nu dar kažkoks vienas video likęs. Nu, tiesiog irgi išputimas. Bet tas gaidukas matosi ir dar jūs kesto dūmus. Jo, ir kaip būtų keista, per visą renginį mes jį labai daug naudojom, o realiai prasitestavom, tai nu, vieną kartą prieš taip pilnai jau surinkė. Ir Viskas veikia. Jo. Tai va. Pirminė idėja buvo 4 daryti tos skaitimo blokus, vienas nesigavo, paskui neliko. Jo, buvo problema, būtume 4 padarę, bet užkaitino maliumą per ilgai. Ir kai užpylėm, varis išslydė liumę ir viskas suplaukė, nes tas liumas nu, pasiekė vario lydymosi temperatūrą ir nu, jo, jis buvo ryškiai raudonas, kai jau pylėm. Tai. Pamoka kitam kartu. Paskui, kai pylėm praėdė varinius lamsdukus ir ten tada... Nu, visą elementą sugadino ir jau tada tiesiog kažko neturėjom ar kažkas tokio. Ne, tada podas sudegė. Ai ne, paskui sudegė podas, jo, nes palikomo, ten pas mus podas yra metalinis, o paskystas aliumas greužė metalą. Ir kažkaip per ilgai palikom ir kai išėmėm, tai tiesiog podas buvo be dugno. Kažkur dar yra tas kuodas, kur ištirpo šoną. Jo, tiesiog ištirpo plienas, nu metalas, aliumė. Tai
Tai va tiek.